Atsivertimo bangos. Miragana, tai jau kvaila. Argūnai, čia ne tavo reikalas. Bet tai niekada nesibaigs. Jei gali kartuoti gydymą kitą mėnesį, gal turėsi priimti rizikingesnį sprendimą, jei nebus teigiamų pokyčių. Turi pasakyti šeimai. Ir jie manui turi pasakyti. Niekada. Jei būtum papasakojusi jam grįžus iš Amerikos, nieko nebūtų nutikę. Orkūnai, sakau, ne, aš nenoriu. Bet jis ir taip žino, kad tu gydysi. Po visko, kas nutiko, po vakar nakties viskas baigta, nebenoriu matyti jie mano akise. Tu verti jį tave skaudint. Mes puikiai žinom, ką jis apie mane galvoja. O tu man pažadėsi, kad jie manas niekad apie tai nesužinos. Nenoriu, kad jis būtų su manimi iš gailesčio. Jei būtume kartu, nes aš sergu. Geriau išsiskirsim visam laikui. Klausau. Kaip reikalai? Paėmiau. Gerai, tuoj pat atvežk. Važiuoju į biurą, tu irgi ten spausk. Niekam nerodi, kad duosi man į ranką sutartą, Jamanai. Jamanai. Taip, taip, važiuoju. Neleidai net gailėtis dėl to poelgio. Iš karto polei kito vaikino glėbį. Viskas ne taip. Ką matei, sakyk, ką? Tu jau nebe mano. O jei viskas ne taip, kaip atrodo? Aš žinau. Mergina, kuri prieš dvi dienas dėl tavęs čia verkė, su nieko kitu negalėtų susitikinėti. Negalėtų. Ji tave labai myli. Jie ne para. Gali būti, ko nori. Draugai, bičiuliai, kaimynai. Bet tik ne para. Tikėk, Mira. Eik ir pasakyk jai viską, ką jauti. Ir ji pasakys tau tiesą. Niekada nesilioviau tavęs mylėjusi. Nepalikim vienas kito, kad ir koks šešėlis įsibrautų. To niekada nebuvo. Ar būsi mano? Aš ir esu tavo. Noriu tau kai ką pasakyti, bet bijau, kad dar labiau nuliūdinsiu. Labiau jau nenuliūdinsi. Sakyk. Ta rytą, kai Jamanas skambino tau Skype'u, pamanė, kad mūdu kartu praleidom naktį. Taip, jis man sakė. Jūs kalbėjote apie tą dieną? Taip, tai yra ne. Jis susiminė, bet man taip ir neleido pasakyti. Juk jam atrodo, kad jis negali klyst, ar kad tai, ką įsikala galvon, gali būti netiesa. Jam užtenka vienu žuominus. Nežabojamas pasipūtimas. Jei atvirai, aš pasistengiau, kad jis taip galvotų.
Kai atsiliepė, jis paklausė, ką ten darau. Aš neatsakiau. Tik šyptelėjau, kad jį įsiutinčiau. Lova buvo nepaklota. Tu pasirodysi su chalatu. Nepasakiau jam tiesos, žinojau, kad jam kilęs įtarimas. Matyt, dėl to kilo vakarykštis incidentas. Jis pasito, kai neatėjo į vestuves. Jis pats pamiršo išdidumą, pyktį ir nulėkė ten. Tikėjosi, kad sutrukdys man. O aš nepasirodžiau. Pusprotė. Ką darai? Nemušk savo per galvą. Nekaltink savęs. Niekaip nepateisinsi to, ką jis padarė vakar. Žinau. Niekada jam neatleisiu. Bet mes abu pasistengėm. Manau, dar turit galimybę viską ištaisyti. Jei manęs sužinos apie... Orkūnai, prašau. Niekada jam neprasitark. Labai prašau, jei mane myli. Myliu tave, juk žinai. Bet tu manęs nemyli. Ir tai žinau. Įkali man vakar tai į galvą. Prašau, neprimink vakar vakaro. Gerai, gerai, baigim. Viską, ką vakar jam sakė apie mane, buvo įsakius ir anksčiau. Puikiai žinau, kas tavo širdy. Degu noru jį primušti, kad čia taip su tavim pasielgė. Ir dėl to, kad nevertina to, ką turi. Tiesiog niežti rankos išmaltas nuki. Bet tai atskira tema. Nepaisant visko, žinau, kad tu dėl to supyktum. Todėl nedarysiu nieko. Nieko ir nepadarytum. Riba jau peržengta. Tas jūsų susispyrimas juokingas, bet tiek to. Gerai, nesijaudink. Nieko jam manui nesakysiu. Kaip ponas Asimas? Jo geriau, pamažu teisus. Jūs jį matėt? Ne, tik žvilgtelėjau pro durų plyšelį. Mūsų neleidžia į palatą. Svarbu, kad jis gerai jaustusi. Dabar tėtis bando jį perkelti į geresnę ligoninę. Pagaliau. Suzė, truputį nusnausiu. Kad ir kas skambintų, net eiliulį, pasakyk, kad sapnuoju elfus. Gerai. Jūs vėl susipykot? Ne. Nutariau ją nubausti. Keliom valandom. Senelis ligoninį. Apie tai skalambė per visas žinias. O į mane nepaskambino. O skambino aš? Neatsiliepia. Turbūt užsiėmusi. Galėtų atsiliepti ir pasakyti, kad užsiėmus. Užtruktų 2 sekundes. Ne, ne. Tu mane įsiutinai. Įsiutinai. Jei neskambinai iki šiol, tai gali ir dar palaukti. Jeigu jai rūpėtų, būtų paskambinusi anksčiau. Šiuos ar šiuos? Šiuos. Per darbą net pamiršai pavalgyti. Oi, labai ačiū. Šitas mano. Tavo sudėtinė duona. Žinau, kad mėgsti. Tu toks mielas. Labai ačiū. O tu norėtų ant kojų. Gal prisėskim? Gerai. Eb.
Berlin için cevapladın mı? Ar jau atsakėjai dėl Berlyno? Dėl kokio Berlyno, Uzajau? Nežinai? Tada nesakysiu. Koks dar Berlynas? Uzajau, pasakyk, nesusipyksim. Berlyne bus kartojama šita sesija. Sužinojau ruošdamas programą. Nežinau, gal ten ras tave kuo pakeisti, o gal pasims tave? Kuo greičiau einu sužinot. Užeik. Su kuo nors susitikai? Aiš. Ne. Kas tu toks? Kuo save laikai? Kas yra Zudė? Nuras gyvenime tu vertas tiek, kiek į tave myli. Jei nemyli, tu tuščia vieta. Nurimk. Kaip drįsai skaudinti mano durą, išnaudodamas jos meilę? Tu be širdis. Kokią turi teisę? Kaip drįsti? Neturi ką pasakyti? Neturi teisės ištart nei vieno pasiteisinimo žodelio. Pagaliau atskleidė savo tikrąjį veidą. Jie patys išsiaiškins. Nusimetei kaukę, kai supratai, kad jos netekai, ar ne? Pagaliau ir jį suprato, koks tu niekingas. Aš žinau, kad padariau klaidą, ponė Zudė. Laikykis toliau nuo mano dukters. Pagaliau jį žino, koks tu iš tikro. Matysi dabar ją tik savo svajonėse. Dürbünle görürsün onu artık. Dürbünle. Šiaip jau įteisi? Žinau. Maniau, kad atstumas tarp mūsų bėgant laikui sumažės. Bet taip nėra. Net kai esi arti manęs. Net kai esi su manim, taip nėra. Jei žengiu į priekį, mane nubloškia atgal. Gal tu ir nori to? Belki sen de bunu istiyorsundur. Tu toje pusėje, aš toje. Ir tos pusės nesusisiekia. Kiekvienas turime žinoti savo vietą. Mes įsiskyrėm. Viskas baigta. Ganaltis, kaip išpaikintai mergiotį pametusi savo žaislą. Aš ne iš tavo žaislų kolekcijos. Nuo šiltų man niekas. Žinau. Galim išeiti, jei nepatinka. Jamanai. Norėjai nueiti kur nors pabendrauti, o aš atsitempiau tave čia.
Aš žiūriu, viskas gerai. Jokio gailesčio, Roky. Spėk, kas nutiko. Berena, man dar liko 4 kilometrai. Sustok, norėsi tą išgirst. Sakyk, mama šiandien biure aprikė Jamaną. Ir gerai? Aha. Teisingai darai, kad nenusileidi iki jo lygio. Bet ne visada išeina būti kultūringai. Kas nors turi jam parodyti jo vietą. O aš manau, kad nebereikia kalbėti apie Jamaną. Tu tik tai taip sakai. Neliesk. Nesitikėjau iš Jamano tokios niekšybės. Visad maniau, kad jis labai mielas žmogus. Tikiuosi greitai su tuo susitaikysi. Na, geik. Tau neįdomu, ką sakė mama? Ne, Berena, duok man ramybę. Tau negalima taip greitai bėgiot. Nelysk, bėgiosiu kaip norėsiu. Koks tavo reikalas? Bijau, kad tau kas nors nutiks. Niekas nenutiks. Duok man ramybę, nelysk. Šiaip jau aš tavimi rūpinuosi. Nesirūpink. Ir daryk, ką nori, gerai. O paskui nesigailėk. Ką sakė mama? Nežinau. Paklausi, kai grįš. Telefonu ji man daugiau nieko nesakė. Kodėl jį darai nepažiūrėjęs? Nes tavo kvapas tave pralenkia. Neturiu laiko. Greit išeisiu. Šiandien įvyko šis tas labai svarbaus. Žinau. Linkiu pasveikti. Jam jau geriau, ar ne? Niekas negeriau. Pirmą kartą matau Simą tokį pralaimėjusi. Jis pasidavė likimui, nebesikauna. Turiu būti su juo. Tokiu svarbiu momentu nenoriu padaryti klaidos. Aš viena iš tavo klaidų. Aš tavo nuodėmės kaina. Nekvailiok, aš rimtai. Tau gaila su manim sugaišto laiko? Aš irgi rimtai. Nenoriu, kad būtų kaip aną kartą, Zude. Šį kartą vokeliu su pinigais manim neatsikratysi. Jei tik įvyksta kas nors, kas tau nepatinka, iš karto parodai savo tikrąjį veidą. Iš karto. Judu su broliu tokie vienodi. Palauk, nevelk kitų žmonių. Kalbamės apie mus. Nespausk manęs, Kenanai. Pasilgau tave, Zude. Gana. Taip. Atrodo, tu tikrai didžioji mano klaida. Labai gailiuosi, kad vėl su tavim susidėjau.
Kaip manote, kokia tikimybė, kad savaitgalį universitete surinks aukcioną? Altinkoja vėl ruošia savo vakarėlį. Aha, aukcioną. Man atrodo, kad projektas vykęs. Žmonės aukos daiktus ir pinigus labdarai. Lėšos atiteks tiems, kam jų reikia. Būtų geriau, jei aukotų vien pinigus. Bet šitaip sudominam žiniasklaidą ir žmonėms pramoga. Ar daug jų žino ir dalyvauja? Ką paukojo aukcionui Serezų šeima? Turbūt ką nors vertingo? Aukcionui. Nežinau. Gal einam? Kaip nori. Einam kartu. Man rytoj anksti į universitetą. Juk Akimas gros su draugais. Padarėm tai, ko norėjau, dabar į Liman. Ne, smagiai pasibūkit. Norit pasilikti dviese, supratau. Kuo daugiau galvoju, tuo man skaudžiau. Brangioji, pasistengi negalvoti. Negaliu išmesti iš galvos tos akimirkos, nei sekundį. Taip, žinoma, tu teisi, bet pasistengi per daug nemastyt. Visą laiką gyvenau svajonėse. Pasirodo, net Jamanas gali mane pažeist, sukelti tiek skausmo, kiek niekas kitas. Gali mane taip įskaudinti, lyg būčiau jo priešį. Pasakysiu tau štai ką, meilėje kaip kare. Jūsų meilė aštri, skandalinga, įtempta. Kitaip negaliu paaiškinti, kodėl jūs vienas kitam tokie žiaurūs. Aš jam dar parodysiu. Akis už akį. Mira, tu žinoma teisi. Aš ant jo irgi labai pykstu, bet neverta tęsti. Neiliulė, šitaip tas nesibaigs. Tai tu tai jis. Šitaip galima tęsti iki begalybės. Niekada nebuvau jam tokia žiūri. Net ir baisiausia akimirka. Tegul dabar pamato, kas bus. Vis dar girdžiu jo žodžius, negaliu pamiršti. Jis pasakė Orkunui. Čia tavo draugė. Ir palinkėjau mums laimės. Lyg tai būtų kerštas už mano siūstas gėlės. Negaliu pamiršti. Ir niekada negalėsiu. Orkunui ačiū. Net jis pasirodė labiau subrendęs. Galėjo šokti ant jo ir viską dar labiau sugadinti. Apie tai tave dar paklausinėsiu. Visa tai man labai nepatinka. Jei tas Orkunas užims mano vietą, iškelsiu skandalą. Ne tai norėjau pasakyti, tiesiog. Nepaisant to, kad tarp mūsų buvo tiek daug blogo, Orkunas niekada manęs taip nenuskriaudė. Nes jis viską daro patiliukais už nugaros. Jie atvira kova niekada nestoja. Atleisk. Bet jei jau Jamanas nusprendžia kariauti, tai daro tą atvirai. Iš karto atverčia visas kortas. Iš karto aišku, kas dedasi. O Orkunas viską padaro taip, kad neaišku, nuo ko nukentėjai. Koks skirtumas, jeigu abudu skaudina? Pabaiga juk tokia pati. Ar Jamanas toks buvo? Ar jį buvo galima su kuo nors lyginti? Tas, kuriuo tikėjau, kuriam atidaviau savo širdį. Tai ne tas Jamanas, kuris yra dabar. Sese, jei nori pasikalbėti su mama, tai ji jau išėjo iš dušo. Jei nori. Man tai skaudžiausia. Kai pamačiau tą jo veidą, man viskas pasikeitė ir niekada nebus taip, kaip anksčiau. Norėčiau, kad tėtis nebūtų areštuotas, kai prasidės teismas. Žiūrėsim, gal pavyks pasiekti, kad jį paleistų per išankstinį posėdį. Jis turi pasveikti.
Açsam mı acaba? Gal yok. Где вообще нокия карту иман скамбино? Ой, я не скамбино. Бучу ее спеты, ты ее бячу с идрис. О, гал, вообще, дома на мой пример урсук чаны. Дуас дьявас отважуас. О, гал, и ты приварту обсимяту, скат нори пройчоти сафари. Kartu pažiūrėsiu, ar jį negrįžu namo? Tėtis neturi žinoti apie tą bylą, kurią mes kelsim Nadirui. Nenoriu, kad jis nervintųsi. Tačiau žiniasklaidos neužčiaupsim. Šiuo metu mums geriau vengti skandalų. Aišku, pirmiausia, omeny turiu save. O jei, kai būsiu išėjęs į atvažiuos šiandien, tada neras manęs namie. Taip, gal taip net geriau. Dieve, neištversiu ir įjungsiu telefoną. Labai rūpi. Kada savo apsilankimu mus pradžiugins ponas Jamanas? Mertai. Ką? Klausiu apie Jamaną. Ar žinai, kada jis ateis? Ne? A, taip. Elifą jį kažkur nusivedė. Jis labai nusiminęs, kažkur išėjo su Elifą. Šiandien išgelbėjau jį nuo Zudės. Ta būtų surėjusi jį gyvą. Ir teisingai. Aš irgi taip manau. Tad gaila vaikio. Jam labai negerai. Labai negerai. Matyt, dėl to išėjo pasimatymas su Elifą. Ne, tai ne tai, ką tu galvoji. Jį paskambino jam, kai aš girdėjau. Jis neįstengė paaiškinti, kas atsitiko, turėjo eiti. Norėjau su jie pasikalbėti. Tik pažiūrėkite vaikiną, negaištą. Ir pažiūrėk į mane. Negaliu dorai supykti ant savo merginos. Elifa. Šiandien po mūsų pokalbio įvyko šis tas labai svarbaus. Pasirodo, kelis mėnesius gyvenu nežinodamas tiesos ir dėl to pridariau krūvą klaidų. Priežasčių paaiškinti negalėsiu, bet nenoriu tavo suteikti tuščios vilties. Mums tikrai nieko neišeis. Velnės, Jamanai, tu puspratis? Kokios dar vilties? Pats pas ją atėjai ir pasiūlyi susitikinėti. Atsitiko, kaip ir sakei? Ką? Kas atsitiko? Po vakar tu tikrai visai kitoks. Atleisk man dėl vakaro, tai tikrai ne dėl tavęs. Suprantu, tu pasikeitėjai. Žinau, šis vakaras buvo netoks, kokio tikėjaisi. Nieko nereikia aiškinti. Per prievartą nieko nepadarysi. Supratau. Gerai. Labanakt. Elifa. Dabar aš tai pritreikšiu, niekšė. Neliesk. Atsisuki mane, daugiau prie jos nesartinsi. Jamanai. Jamanai, ne. Nesusilaikė, ar ne? Neiškentė ir iš karto susiradai kitą? O tau kas? Elifa, teik, čia reikia pasikalbėti. Mums nėra apie ką kalbėtis. Ar dėl šito ožio neslypi skambučius? Dėl šito išgamos? Rinkiu žančius, valkata. Prašau, Jamanai, nereikia. Užsičiauk, nežiepsiu. Mes dar susitiksim iš gama, mes dar nebaigėm. Tinkiu šią. Jamanai, prašau. Paleiskit mane. Jamanai, nereikia, tegul jį išveda. Tau viskas gerai? Taip. Labai atsiprašau, jis manęs nepalieka ramybėj. Turėjau nuspėti, kad tai bus. Jums viskas gerai? Gerai, eik vidun, eik. Eik. Vadinasi, visą tai jau kaupėsi seniai, nuo menkiausių mūsų kivirčių. Akivaizdu, kad jis nieko nepamiršo. Vadinasi, tai buvo nuo pat pradžių. Nuo tos akimirkos, kai pasakiau jam, kad čia netos luderė, viskas pakrypo į tai. Pirmasis įtrūkimas mūsų santykiuose. O aš kvailė maniau, kad mes viską užglaistėm. Ir tokie maži nesusipratimai krovėsi vienas ant kito ir štai.
Dabar daug geriau viską suprantu. Čia nebuvo netikėta atomazga. Eiliulė. Savo mintise Jamanas mane jau buvo palikęs man dar prieš išvažiuojant į Ameriką. O aš tuščiai bandžiau viską pataisyti. Argi aš neteisi? Pasakyk, Eiliulė. Tu teisi, teisi, atleisk, Mira. Čia Gamzė, Eiliulė užmygo. Oi, atleiskit. Liaukis. Labanakt, labanakt. Tik nesukčiaukit. Nesukčiaujam? Aš pirmą pasakiau. Bet tavo ranka buvo viršui, todėl laimėjau aš. Mieloji, liaukis. Šį kartą aš jums parodysiu. Prašom. Dabar tikrai laimėsiu. Viens, du, trys. O, Martai, kaip laikais brilau? Sveikas gyvas. Sveikas, sėskit. Ką lošiat? Asilą moki? Dar partija, ar jums atsibodo pralašinėt? Ne už ką nemesiu lošimo, nagi? Ir ką tu jai pasakysi, jis jauti? Šešta pavara. Mertai paloš skirtu, nes aš vis pralaimiu ir man jau skauda rankas. O kur Eiliulį? Nežinau. Kai kalbėjom, jį dirbo darbe. Parvežiu Eiliulį namo, šiandien fotosesija baigta. Tai ir tu ten buvai? Viens, du, trys. Taip, taip. Jie taip nusidirbo, nusilakstė. Jei būčiau nepriminęs, būtų nei nepavalgius. Ir per savo darbus jie nepaliks mūsų aukcijoje ne vienų. Nemanau. Juos viską daro, Samira. Nesikalbėjot visą dieną? Buvau ligoninėj, kai jį paskambino. Viens, du, trys. Bė, kaip tavo senelis? Gerai, jau geriau, būklė stabili. Linkiu pasveikti. Ačiū. Vienas, du, trys, atidžiau, liko visai nedaug. Kokia nesėkmė. Eiliulė pradėjo naują darbą tokią dieną. Negalėjo atvažiuoti ligoninę, ar ne? Vakarė labai pavargo. Tai gerai praleido dieną? Tai buvo labai laiminga ir labai apsidžiaugė dėl Berlyno. Vienas, du, trys. Ko čia dėdas Berlynas? Važiuosiu fotosesiją Berlyne. Oho, kaip šaunu. Ką? A, tu nežinai. Na taip, jūsgi nesikalbėjot. Vienas, du, trys. Asilas. Dorukas asilas. O Mertas neteisingai sulošė. Brolau, atšauksim šitą partiją? Ne, Mertas asilas. Na taip, Mertas didžiausias asilas. Pats didžiausias asilas. Kad ir kas ką besakytų, aš lošiu finale. O tu kitos partijos nežaisi, nes tu asilas. Gerai, tiek to, nieko baisaus. Na gerai, tęsim. Jamanai. Brolau, tu man labai reikalingas. Kas atsitiko? Susimušėt su Orkonu? Ne, padariau didžiulę klaidą. Kvailys. Tik pažiūrėk, koks sutapimas, o aš asilas. Nesijaus kaltas, ypač dėl Orkuno. Aš padariau tą patį tik su kitu vaikinu. Manie, kaunasi džentelmenas su karžygiu. Vienas sako varom, o kitas prisės kuodegą.
Dėl ko šį kartą susimušiai su Orkunu? Mušiausi ne su Orkunu. Yra nauja auka. Klausykit, nori patreniruoti smūgius, tai treniruokis su Uzajum. Nes kitaip tavo brolis nepažiūrės ir šoks ant to pabaisos. Ir pamuštinių bus toks pas prislygtas. Kas yra? Labai jau susikrimtęs, kas atsitiko? Nieko. Vėliau papasakosiu, neklausinėk. Kaip pasakė neklausinėt, man pasidarė dar įdomiau, juk žinai. Kokia kvailystė iškritai? Susimušiai dėl to, kad padarė klaidą, ar padarė klaidą dėl to, kad susimušiai? Nagi papasakok. Matau, kad tu jau pasiruošęs. Tada reikia pradėti. Klausyk, prisiek, kad niekam nepasakysi. Žinoma. Šį kartą kalbu labai rimtai. Niekam nei žodžio. Tai labai rimtas. Svarbiausia, kad nesužinotų Eiliulį. Jei tai tokia baisi paslaptis, tai nešiosios ją savyje ir niekam nepasakosiu. Prisiekiu, kas atsitiko. Eilifa, tai ką darai, yra neteisinga mūsų abiejų atžvilgių. Liaukis kvailiojus ir nutraukim tą mūsų beprasmį įsiskyrimą. Skaudini mūsų abu. Tyčia prie tavęs nelindau, kad atauštum. Kodėl jis negali parašyti, kad jam tavęs reikia? Daviau mums laiko, bet tu išnaudoji darydama didžiulę klaidą. Čia jis apie Jamaną. Ai, apie tai. Kai tik atsukau tau nugarą, tu iškart radai man pakaitalą. Patikėjai kitais, o mane palikai. Neturėjau gyvenime kitos, tik tave, Elifa. Melagis. Aš pasiryžęs to viską atleisti, nieko sau. Jis tau atleidžia. Daugiau neskaityk. Juk rašo. Nuo tos dienos tu su manim nesimatai, nesiliepi telefonu, neatsakai laiškus. Šiandien ateidamas turėjau daug vilčių, norėjau padaryti tau staigmeną, pasikalbėti. Bet tu jau susidėjai su kitu. Pamiršk dėl Dievo. Vaikinas visai pasiuto. Duok man ramybę. Negalėjai pakalbėti su gydytoju. Aš kaip puspratis bandžiau ją įskaudinti, o jai pasirodo galvoju visai kas kita. Ką dabar darysi? Nežinau. Dariau vieną klaidą po kitos. Žinau, kad mera visada manimi pasitikės. Tyčia jie skaudinau. Kirtau į skaučiausią vietą ir sugniuždžiau. Tai ir turi ją prikelt. Neįstengsiu pažiūrėti ją į akis. Ak, brolau, kiek kartų tau sakiau. Juk tu nieko neklausai, vis spaudėjai ją. Būtų nepakenkėjai, kas nors būtų man pylęs į nosį, kad atsipeikėčiau. Aš taip pakvaišau, kad nepaprašau, jog tai mira. O juk svarbiausia, mano užduotis buvo apsaugoti mirą. Neapsaugojau jos net nuo savęs. Meilė visada yra vilties. Kas iš to jam yra, man tikrai netleis. Prasideda. Suklydai, narkas. Nuleisi rankas. Padariau ne vieną ir ne dvi klaidas. Bet to mano gyvenime yra ir Elifa. Taip. Pats įsivėliai savį kampą. Man atrodo, jūs jau nebesuprantat, dėl ko kariaujat. Tai rūpi skaudinti vienam kitai ir viskas. Galiausiai esate ten, kur esat. Pats savo rankom viskas sugriovau. Įtikinėjau save, kad per vasarą ją pamiršiu. O kai jį grįžo, supratau, kad tos vasaros lyg nebuvę. Jūsų meilė nedingo. Ką sakė išminčius? Nėra meilės be įsiskirimo. Bėgdamas prie jos, tu kas kartą įsirėžė į sieną. O neradęs išeities. Supykai? Sugadinau stabdžius. Taip ir buvo. Aš kaltas, kad taip išėjo. Tai mira, mano mira. Girdėjau, kaip plaka jo širdis. Ne jau nežinau, kam jį plaka. Bet aš to nesupratau. Tu mani, kad jį tave išdavė? Maniau, kad jį iš manęs tyčiojasi, maniau, kad jį nesu manim. Girdėjau, ką jį kalba, bet nesiklausiau. Ir neatsipeikė, kol nepaskleidė nuodų. Kaip aš galėjau šitai padaryti? Kaip?
Kaip aš galėjau šitai padaryti? Gal dėl to, kad ją mylėjai, tu ją dievinai. Ir Mela tikrai supras. Klausyk. Vakar buvai tuose dangoraižiuose? Aplaistė ašarom tu sluderę? Eik tu. Tavo mama skambino paklausti, kaip senelis ir papasakojo. Klausyk, jie man į koperį. Kaip sugebėjai viską sugadinti? Taip viską ir sutvarkysi. Kito kelio nėra. Susitaikyti su Mirai svarbiausia. Ir vėl. Nori, kad jį bent jau atleistų, pamirštų, kaip aš jai skaudinu. Man užtektų ir tiek. Gerai. Tegu pirmas žingsnis būna atleidimas. Tada sugalvosim, ką daryti ir perėsim į kitą lygį. Supratai? Klausyk, sakydamas lygis. Neturiu mintėse nieko kito. Tiesiog lygis. Pirmiausiai, jie reikia įveikti lygą. Nevalia, kad žinotų tik orkūnas. Pasakysiu jos artimiesmas? Pasakysiu, tik kaip. Galima parašyti anoniminį laišką. Nors ne. Niekas juk neberašo laiškų. Mira neturi žinoti, kad aš žinau. Žinoma, prisiekiu. Taip? Prisiekti savo motiną? Gerai jau. Reikia kaip nors pranešti jos tėvams. Pranešim neįsiduodami. Kai jie perims kontrolę, bus ramus. Labas rytas, Siuze. Sveika, Eliulė. Man šiandien labai sunki diena, daug reikalų. Nutariau Mertu neskambinti ir nežadinti, maniau padarysiu staigmeną. Vakar nesusitikom, kai grįžau namo, iš karto grįvau į lovą. Eiliulė, luktelk. Oi, atleiskit, per garsiai kalbu, ponas Ilimas dar miega. Nebrangioji, Mertu nėra namie. Taip anksti? Jie anksti išėjo su Jamanu. Kur išėjo? Atrodo, pasimira. Negali būt. Pone Farukai, sveiki. Ar galiu pasikalbėti su panelė Mira? O kas jūs? Skambinu iš Altinkojos ligoninės. Daktaro Ali padėjėjas. Negalime jį prisiskambinti. O jį paliko jūsų numerį kaip tik tokiam atveju, jeigu jai neprisiskambintume. Aš jos tėvas, kas nors atsitiko? Ne, tiesiog noriu pranešti, kad jau gavome jos tyrimo rezultatus. Kokius rezultatus? Pastarojo gydymo, kurį skyrė daktaras. Ji vakar pamiršo juos paimti, kai buvo ligoniniai. Koks dar gydymas? Tai jūs nežinojot? Pirmą kartą girdžiu. Koks gydymas? Ar negalėtumėt man pasakyti? Prašau atleisti, bet negaliu. Tai gal galėtumėte sujungti su daktaru? Dabar jis lanko ligonį. Maniau, kad žinot, atleiskit, kad paskambinau. Iki pasimatymo. Luktelkit. Puiku. Mums pavyko. Viskas vartėm Faruką ir papūstėme padus. Viskas puikiai pavyko. Bet apskritai tai negerai. Nieko blogo nepadarėm. Juk mes nieko nepasakėm. Jis pats sužinos. Tik pats sakė. Dėl sveikatos negali būti jokių paslapčių. Nesijaudink, negalvok apie tai. Dabar gali būti ramos.
Į palėpį ieško daiktų aukcionui. Gerai, tu geriausias, bučiuoju. Tu pasiruošus? Man šiandien nėra paskaitų. Grįžo tėtis, bet tau neprisiskambino. Nori su tavim pasikalbėti. Labas, tėti. Mira, ar vakar buvai ligoninėj? Ne. Iš kur ištraukiai? Man skambino iš ligoninės, pasakė, kad jau gauti tyrimo rezultatai. Ne, tėveli, čia turbūt kažkokia klaida. Ar nieko nuo manęs neslėpi? Ne, aišku, kad ne. Nežinau, gal kokie seniai rezultatai. Ar tikrai? Žinoma. Tėveli, iki. Tik pažiūrėk, kas čia. Kaip manai, ar šiandien galėjo ateiti tyrimų rezultatai? Nemanau, jie nori galiu paskambinti, nors jie kalbėjo apie savaitgalį. Sveiki, labas rytas. Labas rytas. Ką čia darot? Ieškau ko nors aukcionui. Kaip tu? Koks grožis, nuostabu. Klasiška, kodėl jų nenaudojat? Mama čia viską sudėjo, kai persikraustėm. Pasakė, kad šlamštas. Nieko savo šlamštas. Šie daiktai be galo vertingi. O Mertas jau išėjo? Mertas? Suzė sakė, kad išėjo pas tave. Mes nuo vakar nesimatėm. Nežinau. Keista. Įdomu, kur jis. Tiek to ruoškis, varom į universitetą. Šiandien neinu. Mira, nekalbėk nieko. Ne, tikrai nenoriu susitikti su Jemanu. Slapstysitės vienas nuo kito iki gyvenimo galo, kad ir kaip būtų, savaitgalį vis tiek susitiksit. Visi dirbsim aukcione. Laisvalaikiu jis dirba įmonėj, todėl aukcione nepadės. Ir gerai, turėsim daug darbo. Norėsi pamatysi, nenorėsi, nesusitiksit. Nenoriu jo matyt. Kažin, ar ir jis mane nori matyt? Kas yra Jemanai? Ko čia laukit? Noriu padėti aukcione. Gerai, pagalbininkų mums reikia. Štai rašyk savo vardą ir bus gerai. Orkunas Živanolu neprisidės? Ne, jis netalkininkas, tačiau jisai šio renginio rėmėjas. Aišku. Jemanai, atnešiau daiktų. Padės išdėliot. Žinoma, broli. Mira, einam. Universitete daugybė darbų. Visi tavo, bet tavęs niekas nesusitvarkys. Ilja, prašau. Aš šiandien nenoriu į universitetą. Nenoriu ten nei dirbti, nei dar ką nors daryti. Kaip tik šiandien tau reikia eit ir visiems parodyt. Tik to, kad nėra paskaitų, tu privalai pasirodyt, kad visi pamatytų ir nekalbėtų tau už nugaros. Tavim dėta rūpinčiausi aukciono reikalais. Visiems parodyčiau, kad manęs taip lengvai nepalauši. Nebekovosiu su Jemanu. Nesvarbu tas Jemanas. Kalbama apie tavo įvaizdį, apie pagarbą. Svarbu, kad visi pamatytų, kokia tu stipri. Žiūrėk, niekam negali parodyti, kad esi skaudinta. Gyvenimas tęsiasi. Žemė sukasi. Taip, jis atkeršė, bet nesutiek jam galimybės pasimėgauti tuo kerštu, nepasiduok jo kaprizams. Kam tau tai? Negi nori, kad visi kalbėtų, kad Mira palaužta. Kad Mira parklubdyta ant kelių. Ja,
Žinoma, tu teisi, bet klausyk, brangioji, taktika štai kokia. Šiandien gražiausiai pasipuošusi eini į universitetą ir tiesiog trikšti energiją. Tegu klupo kiti, bet ne mes. Nebėgsi, tyčia nueisi. Pralošim laukę, bet turim atsigriebti prie stalo. Nagi, marš. Merginų gale? Kodėl turi du telefonus? Vienas iš jų merto, gerai, kad priminėjai. Visus daiktus reikia sudėlioti. Oho, kiek čia puslapių? Daug. Visi daiktai bus suskirstyti kategorijom. Ant kiekvieno pakabins etiketę ir paskui pagal kainą bus nustatyta aukciono eilė. Likus dieną iki aukciono, viskas bus čia. Ir ką, viską nupirksi? Taip, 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 taip. O tu gausi taškų už gerą darbą. Jei gražiai elgsis, gal pamatys ir savo gražuolę. Kai tik Mira mane pamatys, apsisuks ir išeis. Tikrai ne. Jie neturi kur bėgti. Kur Mira, ten ir tu. Nes jis čia svarbiausia. Jei staiga jį imtųsi ko nors kito. Paskui ją nueitum ir tu. Šodžiu, įveiksime visas kliūtis. Kokia tau smagi pramoga? Ką tu čia kalbi? Man tai sunkus darbas. Čia labai daug darbo. Neišeisit iš čia kelias dienas. Pamatysi. Įspręsit visus nesutarimus. Užtikrinu. Bus labai sunku. Kodėl tu toks pesimistas? Daugiau pozityvo. Ką aš tau sakiau, mertai? Nesiekiu būti su Mira. Jau sunaikinau tokią galimybę. Dabar bandysiu pataisyti tai, ką sugadinau. O tu man skambini. Negali būti. Pamiršau telefoną namie. Vadinasi, skambina tau. Alio, Suzy? Suzy? Nebrangusis čia, Liulė. Pagaliau galim pasikalbėti. Norėjau tau pasakyti tą patį. Girdėjau, vakar buvai labai užsiėmus. Kur tu? Universitete, su ja manau. Klausyk, jie universitete. Ne. O kur tu? Užsukau pas Mirą. Tu atvažiuosim į universitetą. Tu pas Mirą? Kaip jį laikosi? O kaip tu manai, esimai mertai? Esimai mertai? Viskas puiku, laikosi tvirtai, jai viskas gerai. Vakarykštė diena liko praeityje, jai viskas super. Apskritai nesuprantu, kodėl klausi. Tokie žaidimėliai mano draugės nežeidžia. Ar jie mano jėgomis skaudinti Mirą, nesulauksit. Pala, pala, prilaikyk arklius. Mes juk su tavim iš vien. Tai yra, aš iš vien. Gerai, netrukus atvažiuosim. Niekur nedink. Gali būti, kad dieną vėl važiuosiu į darbą. Tai vakar neužbaigė darbų? Ne visai. Gerai, susitiksim universitete. Gerai. Jos su Mira važiuoja į universitetą. Kaip tau su Elifa? Nereikia. Ką apskritai galvoji daryti? Atvirai su ja pasikalbėsiu. Dar viena sudaužyta širdis. Labas rytas. Čia vakarykštis apsaugininkas. Man labai gėda. Elifa. Vėl atėjo. Koks gražuolis. Ką čia darai? Ar galim pasikalbėti? Prašau. Džeida, eik į universitetą vieną. Ačiū, atleiskite, kad sugrioviau planus. Ne, ne, nieko baisaus. Gerai, susitiksim univere. Ko nori, greit sakyk ir skirstomės. Einam. Kur nors pasėdėsim ir pasikalbėsim. Žiūrėk, čia tau. Liaukis, nevaidink. Atėjai čia, sukėlė skandalą, dabar atnešė į raudoną gvazdiką. Labai mėla. Elif, aš tikrai prašau atleisti.
Greičiau sakyk, ko nori. Man reikia į universitetą paskaitos. Gerai, tik prašau, prisėskim. Patikėk, mums visi pavydėjo. Ir savo paskolom privertė mūsų išsiskirti. Elifa, prisiekiu visko, ką turiu. Tarp manęs ir tos merginos nieko nebuvo. Ar gali bent kartą už savo poelgius atsakyti kaip vyras? Tiesiog pasakyk, atsitiko taip ir taip, aš kaltas. Bet supratau savo klaidą, pripažinau ją. Tik tada prašyk atleidimo, įdėk bent kokių pastangų. Taip, pripažįstu. Pamečiau galvą. Mes buvom kartu savaitę. Vieną savaitę. Koks skirtumas? Kažkiek laiko? Elifa. Myliu tik tave. Matosi. Nebuvo progos su tavim susitikti, pasikalbėti. Tu vis buvai repeticijose. Pasijutau atstumtas, nereikalingas tau, net telefonu neatsiliepdavai. Iš pradžių ten norėjau atkreipti tavo dėmesį. Nežinau, maniau pavyduliausi, jei išgirsi tuos gandus. O tada ta mergina ėmė man patikti. Gana, liaukis. Kas yra? Juk prašai, kad pasakyčiau tau tiesą. Norėjau, kad pasakytum ir man būtų lengviau. Kad toliau žengėt savo keliu. Man nekiltų jokių klausimų. Elifa. Žinau, kad ir tu mane myli. Ne. Dabar myliu kitą. Pirmą kartą gyvenime užmezgiau rimtus santykius. Jis netoks kaip tu. Sąžiningas, tikras vyras. Be to jis man peršasi. Pirmą kartą turiu rimtus santykius su žmogumi, kuris mane tikrai myli. Pamiršk mane. Ramiai gyvenk su ta, su kuria buvai man neištikimas. Elifa, aš negrįšiu šia tušiom rankom. Man neįdomu. Tai bent pasirodymas mano besparnė plaštakė, kaip ant podiumo. Nuo šiol bus tik taip. Įtampa tiesiog tvyro ore. Tai tavęs pasilgo per visą dieną. Ir aš tavęs pasilgo mano madų ekspertė. Girdėjau tavo seneliu jau geriau? Taip, pamažu sveiksta. Atleisk, kad nebuvau kartu, kad palikau tave vieną. Turėjau begalės darbo. Labas rytas. Labas rytas. Jie manęs vėl su kažko susimušė? Nieko rimto. Svarbiausios tavo naujienos. Kas buvo vakar vakare? Tai buvo svajonės įsipildymas, sapnas. Mano neįsivaizduojamas rojų žemė, apie kokį visada svajojau. Buvai viena? Ne. Ten buvo daugybė žmonių. Modeliai, stilistai, fotografai. Ko tik ten nebuvo, visi. Labai pavargau, bet buvo verta. Per dieną net pamiršau pavalgyti. Sukirtau vos vieną sumuštinį. Kas dar? Grįžau namo ir užmigau, net nenusirengus. Tave parvežė Uzajus. Sakė, taip pat ten buvo. Taip, kurį laiką buvo? Iki galo. Iš kur žinai? O kodėl tu nepasakoji? Nenorėjau sakyti, kad nepyktum. Man neramu dėl to, kad nepasakoji. Mertai per daug įsikalė į galvą. Kodėl nusimovė iš jėdą? Todėl, kad universitete visi klausinėjai, tik dėl to. O apie šitą neklausinėjo? Mielasis, kaip gali juos lyginti? Čia tik papuošalas. O šitas reiškia mes. Beje, kai šiandien važiavau pas Mirą, mačiau Leilą.
Buvo toks įspūdis, kad pono Nadiro padėjėjas ją per jėgą sodino į mašiną. Neusimausi? Aišku, užsimausiu. Tik to nereikia. Užsimauni, nusimauni. Nevark. Ne, užsimausiu, o tą nusimausiu. Neverta, kad dėl to nuliūstum. Eik jau, negražu. Palik. Tu tikras? Taip. Ką ten sakė apie Leilą? Nesupratau. Ta akimirka mano operacinė sistema buvo pakibus. Man pasirodė, kad ją tempė. O dieve. Jaunuoliai, apie ką čia šnapdėtis? Kalbėjausi su savo mylimąja. Bent kas gali pasikalbėti ne apie aukcioną. Bet mes taip stengiamės. Viskas suprantama. Per aukcioną surinksime įspūdingą sumą. Tik neperlenk. Na taip, tu nežinai, kas buvo per užpernykštį aukcioną. Surinkom 4-5 kartus daugiau pinigų nei planavom. Įdomu, o kurio daiktai bus brangiausi? Aš, kaip priklauso, pakliusiu į trejetuką. Nežinau, kas bus antras ir trečias, bet pirmas būsiu aš. Nori lažintis? Nebent pasiūlė brangiausią daiktą, todėl ir tik į pergalę. Žinoma. Aš nemačiau. Ką? Labai gražu. Netikiu savo akim. Čia tavo senelio? Tėtis nupirko kažkokiam aukcione. Senovinis. Iš pėžlio keuto. Ypatingas laikrodis. Na, kertam lažybų. Kas parduos brangiausiai? Nesilažinsit? Nagi, pasiūlymas galioja trumpai. Sukertam vos už 1000 lirų. Vos už 1000, nenorit? Nori lažintis iš pinigų? Nesąmonė. Sutinku. Gal kas pastatys daugiau? Nereikia, praloši. O tu nebūk toks kaip jie. O kas čia tokio? Kas yra įsigandai? Aišku, ne, man tik nepatinka, kad ketinate prasigyventi iš labdaringo vakaro. Tada padarykime taip. Išlošęs, paukos pinigus. Eik savo, nesąmonė. Nuostabu, jūsų tikslas pramogauti, svarbiausia laimėti, ar ne? Bet o jūsų pinigai atiteks kilniam tikslui? Jie mano niekur nematyt. Juk aš atėjau. Gerai, einu. Reikia dirbti. Iki, bičiuliai. Viso. Tu dalyvausi? Varam. Taip. Atsiprašau. Nežinau, kad tu čia. Aš dirbu. Maniau, neprisidėsi prie šio projekto? O kodėl? Negi tik turtuoliai gali padėti žmonėms? Nusprendžiu prisidėti savo darbu. Klupot ant kelių ne mums, tik nesugalvok bėgti. Tyčia vaikščiok jam prieš akis. Žinoma, tegu ir iš tavęs būna kokios nors naudos. Nebejaučiu universitete jokio malonumo. Vis turiu bendrauti su tais, su kuriais nenoriu. Mira šį rytą buvo lygiai tokia pati. Nenorėjo čia eit, kad nesusitiktų su Jemanu. Na, jiems tai viskas kitaip. Jiems viskas kitaip? Aišku, kitaip. Jemanas virčia Miros gyvenimą pragaru. Mieloji, tikiuosi, nekiem šitokių minčių Mirai galvą. Tarp jų viskas sudėtingiau. Mirai nereikia mano minčių. Visi mato, ką Jemanas padarė. Tai nepiešk ją Jemano dar blogesnio, nepilk žybalų į ugnį. Ne, neketinu kištis. Svarbiausia, kad jis nebeskaudintų Miros. Mertai? Pogalai, Salifa.
Kas yra? Kodėl tai pasakėjai? Nieko aš nesakiau. Visai nieko. Jamanas papasakojo, kas nutiko vakar vakare. O kas nutiko? Mėloji, kad ir kas būtų nutikęs, mumis tai nesusiję. Kalbėjom apie tai. Susiję su Mira ir Jamanu. Tai kas kita? Tiek to, Jamanas paskaitoj? Nežinau, jūs kaip paukštis. Tai čia, tai ten. Nežinau. Man reikia su juo pasikalbėti. Turbūt paskaitoj. Paskaitoj. Tikrai paskaitoj, tikrai. Bus laisvas tik vakare. Jam dvi paskaitos iš eilės. Tuomet iki. Iki. Aš universitete. Susitiksim, kai būsi laisvas. Pradžių reikia suskirstyti į grupės, tada grupę surikiuosim pagal vertę. Bertas man truputį aiškino. Svarbiausia, antikvariatas. Jam skirsim ypatingą dėmesį. Suskirstysim pagal pagaminimo datą, medžiagas, modelį, spalvą, gamybos būdą. Esu jau tą dariusi. Jei nenori dirbti man vadovaujant, arba jei tau sunku dirbti su manim? Ne. Aš tik nieko neišmanau, tu man nurodyk. Puiku. Tuomet iš pradžių pažiūrėkim, ką turim ir sulyginkim su sąrašais. Šiemet dėmesys aukcionui bus didesnis nei anksčiau. Žmonės labiau domisi. Be to turim dar vieną labai brangų daiktą, tai... Paukojo Orkunas. Antikvarinis. Gražus. Ir štai dar kas. Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana. İşi de biraz zor benden sonra aslında. Şarkınız falan olacak yeni bir diziye başlanacak. Tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak. Neyse seni çok seviyormuş ne tatlı ona da her şeyim demişsin bana ne kaldı. Sütlü
seversin mesela. Saçınla oynayınca hemen uyursun. Sebze yemezsin, içince çok konuşursun. Umarım onu annene sevdirmeyi becerirsin. Çünkü kendisi benden haz etmez de bilirsin. Neyse biz de taktık o yüzükleri. Ona da verme tutamayacağın sözleri. Ačiū Dievui, tu be naujų mėlynių ant veido. Dirbom tylėdami, problemų nekilo. Bet jaučiau, kad jis laukia, kada pasakysiu, ką nors apie tą vakarą. Ir būtų man kaip nors šiurkščiai atsikirtęs. Tikiuosi, nesileidai kalbas? Aišku, kad ne. Ir neketinu. Kalbėjom tik apie darbą. Šaunuoliai ir nereikia. Lyg ir nebūčiau iškrėtęs tų kvailysčių. Lyg ir manęs visai nepyktų. Elgiasi su manimi visai normaliai. Tai pamažu atnaujina ryšį. Jaučiuosi dar blogiau dėl to, kad nėra tyli. Dar šlikštesnis atrodo mano poelgis. Niekas nelieka nenubaustas. Galvoju ne apie save. Pažįstu Mirą. Viduje jie degte dega. Labai manęs pyksta, velniškai įsižeidus. Maniau, kad jį išvydus, švelnumas ir gailestis įstums visą pyktį. Maniau, skausmas praeis. Bet būdama su juo, kiekvieną akimirką turėjau tramdytis. Dėl to, kad žaizda dar visai šviežia. Bet jaučiu, kad jį niekada neužgis. Jie mano sužydė mane labiau nei galvojau. Viskas bus gerai. Pyktis praeis, praeis ir skausmas, kurį jauti. Kada nors suprasi, kad viską jau pamiršai. Ir pati nepastebėsi. Viską pradėsit iš pradžių. Tai meilė, brangusis draugė. O meilė didžiulė jėga. Viską ištaisys, užgydė žaizdas. Mes tiek laiko buvom kartu, o jį nė kartą nepažvelgė man akis. O tu pakentėk, žmogus pirmiau išmoksta vaikščioti, o ne bėgioti. Nors jį teisė, aš nevertas, kad jį žiūrėtų man akis. Jamanai. Ar turi laiko? Man reikia su tavim pasikalbėti. Taip, taip. Nieko tokio. Jie atvirai ir man reikia su tavim pasikalbėti. Taip, pasikalbėkit kokiu nors ramiu vietelį. Einam. Palauksiu, kol baigsi. Ne, ne, aš pats... O jūs negaiškit. Viską atiduosiu dėstytojai. Nežinai, kas jie mano lūpai. Mano tyrimas baigėsi be rezultatų, nesužinojau. Kažkas atsitiko, bet nieko nežinau. Įdomu, čia dėl tos merginos? Dėl kokios merginos? Dėl Elifos? Na jau ne. Šiandien tau nėra fotosesijos? Būtų gerai, nes paskaitų nėra. Jei tu namo tai pamėtėsiu, gerai. Eime. Kuris pradėsim? Tu pradėk. Atleisk už vakar. Kodėl atsiprašinėjai? Tu nieko dėta? Juk viskas per mane. Aš tikrai nusipelniau to smūgio. Tik jis truputį pavėluotas. Kaip suprast? Tiek to nekreipdėmėsiu. Per mane tau nemalonumai. Ar ką nors sakė namie? Čia nebėda. Tas vaikinas. Čia tas, kuris neseniai tave paliko? Aš tikra, kad jis tyčia taip daro, kad tave paerzintų. Normaliai šiandien su juo bendravai, o jis šetau. Man nerūpi.
Yalan yok. Jeigu atvirai, aš labai mylėjau Muratą. Bet mūsų santykiai nutrūko ne dėl mano kaltės. Sužinau, kad jis man neištikimas ir išsiskyrėm. Tokia būtų mūsų trumpa istorija. Apmaudu. Jamanai, atėjau būdama tikra savimi. Nepadariau nieko, kad suteikčiau Muratui viltį ir įstumčiau mus į nepatogią padėtį. Ne, nieko tokio nesakiau. Ką tas pusprotis čia daro? Jamanai, prašau, nereikia. Šito jau per daug. Kas dedasi? Jamanai, prašau, nereikia. Paleisk, Kalifa. Jamanai. Ko tau reikia? Ko tu ją persekioji? Jamanai, nesikalbėk su juo, Muratai. Eik iš čia. Ramiai. Atėjau ne tam, kad tave primušiu. Atrodo, nežiūri į veidrodį. Tik noriu paklausti. Gausiu atsakymą ir išeisiu. Muratai, nekelk skandalo. Nieko nedarysiu, nebijok. Su manimi jai nėra ko bijot, nesijaudink. Kas tas vyrukas? Koks skirtumas, Eiliulė? Sėskis į mašiną. O gal čia jis Jamanui voštelėjo į veidą? Nieko nenoriu žinot. Saky, ką nori pasakyti ir dingi čia. Elifa naivi, tyro širdies. Jie atrodo, kad visi tokie kaip jie. Nori išgirsti, ką tu jai pasakei. Tada atstosiu nuo jūsų. Neprivalom tau nieko įrodinėti. Tu tikrai rimtai nusiteikęs. Ar tiesa, kad siūlė jai už tavęs ištekėti? Sakyk, tai tiesa? Muratai, liaukis, gana daryti man gėdą, dink iš mano gyvenimo. Atsakyk man kaip vyras. Viskas, ką tau sakė Elifa, tiesa. Muratai, viskas baigta. Nebekelk bangų. Ir padaryk, kaip sakei. Išeik, prašau. Gražiai supjaustyk. Visada gražiai supjaustau. Nupjauk kraštus. Žiūrėk, ką pats darai. Išpjauk viduriuką. Gerai. Reikėjo kištelyti koją, kad Elifa iki tavęs nebūtų priejusi. Ir viskas per ją. Man nepavyko, brandu. Nepavyko. Asilas. Pamiršk, ką tu gali padaryti. Reikia iš pat pradžių bandyti svesti tave su Elifa. Mūsų planai prastai žlunga. Būtumėt įsiskyrę, ne nepradėjęs susitikinėti. Ji taip pat nekalta. Tu man patinki, tai mano žodžiai. Susitikinėkim, pamatysi kitokią maną. Taip pat sakiau, aš matėme tą kitokią maną. Viskas susimaišė. Iš kur aš galiu žinoti, kad tai bus? Tau patinka ta mergina? Ji gera, miela, bet nemira, ar ne? Vadinasi, kuo greičiau turi ją palikti? Kai bandžiau su jais artėti, man galvoj buvo kas kita. Dabar, kai viskas pasikeitė, man jos gaila. O jų dviejų negaila? Miros negaila? Jūsų negaila? Sakyk. Negaila Miros? Mira? Ir aš sakau, kad Miros gaila. Ne, Mira atvažiavo.
Mira, ne oldu? Mira, kas atsitiko? Ponas Selimas namie? Taip, nebėg. Pakviesti jį? Man reikia skubiai su juo pasikalbėti. Daržovės palikit pabaigai. Tėti, Mira nori su tavim pasikalbėti. Atsitiko kas nors negero? Nežinau, gero ar negero. Leila prašė, kad jums perduočiau. Kas yra? Perduok ponui Selimui. Tai labai svarbu, privalai jam atiduoti. Leila? Jie atrodė labai išgazdinta, lyg iš namo būtų išėjusi slapčia. Paskui greitai nubėgo atgal. Daugiau nieko nepasakė? Ne. Kai išgirdau Nadiro padėjėjo balsą, skubiai iš ten pasprukau, atvažiavau tiesiai pas jūs. Gerai padarėjai. Taip, tu pas niekas nematė? Nemanau, aš pati nieko nemačiau. Štai tave ir pričiupom, ponia Nadirai. Dabar taip lengvai nuo manęs neįsisuksi. Kas yra, ką jie atsinti? Pasakyk ir mums, sproksiu iš smalsumo. Turime įrodymo, kad Nadiras Baktiroglu manipuliavo mūsų akcijom. Eina savo. Super. Šios dokumentus pridėsiu prie bylos. Valio. Girdėjai, nebereikalo viską darėm. Leila, ar galim pasikalbėti? Taip. Tie žmonės šalia tavęs? Ne, aš viena gatvėj. Mira atvežė mums dokumentus, peržiūrėjom. Nekalbėkime apie tai telefonu. Tau viskas gerai? Kol kas taip, bet meldžiu, nevelkit manęs į savo reikalus, nieko gyvų. Ne, nesijaudink. Pasiėmiau atostogų, būsiu pas savo draugę, o jūs darykite, ką norit. Ne, nežinom, kaip tau atsidėkot, Leila. Pamiršk, svarbiausia, kad jums tai padėtų. Saugokis ir nebegrįžk čia, jei kas susiskambinsim. Gerai, tik aš pasikeisiu numerį. Tikrai nieko neatsitiko? Ne, taip reikia, viskas. Ate. Nepamiršk atsiųsti naujo numerio. Leila? O tu puikiai aktorė. Taip įsijautėjai. Liaukis, nepadarė nieko blogo. Viskas teisingai padarėjai. Tai ką liepiau? Ką man padarysit? Tu mūsų paklausiai, tad tau nieko nenutiks. Nebijok. Atilajau, atsiųsiu to vieno dokumento kopiją. Dėl Nadiro Baktiroglu. Tai labai svarbu, ką tik gavom. Tik nieko nesakykite apie Leilą. Šaltinis turi išlikti anonimiškas. Dieve, kad tik nukristų to žmogaus kaukė. Man bus daug lengviau. Ne tik jums. Viskas bus gerai, pamatysit. Ar nemanot, kad lendam į širšių lizdą? Tai pavojinga. Ne jau jis nesupras, kad dokumentas iš jo namų. Pavojinga, bet jau bus per vėlu. Duos Dievas, tai mums padės ir neprisivirsim bėdos. Tėtis viskas sutvarkys, pamatysit. Jei tai būtų beprasmiškai, jis nebūtų prasidėjęs. Tikiuosi. Turbūt jau eisiu. Iki. Mira, gal su mumis pavakarieniausi? Kepam ant grotelių. Taip, ant grotelių. Ant grotelių? Ant grotelių viskas sudegė. Ak, mūsų brangioji Suzė. Nesijaudinkite, viskas puikiai kepa. Mira, palauk. Suzė išgelbėjo vakarienę. Niekas nesudegė, pavalgykim kartu. Jauti, kaip skaniai kvepia? Labai skaniai. Ačiū, Suzė, bet turiu reikalų. Galės važiuoti, kaip pavalgysi? Turiu važiuoti pas Orkūną. Vai, na gerai. Paimti to senovinio laikrodžio sertifikatą.
biliyorsun öyledir. Tabii canım. Proje için çalışmak. Hadi yüz tırpa teme projede. Tabii yapın canım. Ne gerek var? Gal tadaki takarta. O zaman başka zaman bekleriz. Hadi gider. Görüşürüz. İki. Veso. Po 15 dienų laukiu pakartotiniam patikrinimui. Iki pasimatymo. Pone Farukai? Man nepaskirta, todėl palaukiau, kol nebeliks pacientų. Kas nors skubaus? Norėčiau išgirsti pastarojo tyrimo, kurį atliko Mira, rezultatus. Kokio tyrimo? Pastarojo, kurį atliko prieš keletą dienų. Tai pagaliau jums pasakė? Taip. Supratau, kad ji kažką nuo mūsų slepia, bet jos mama nežino. Aš irgi prašiau, kad ji jums pasakytų, bet ji buvo labai užsispyrus. Gal tik geriau visiems. Smulkmenas norėčiau sužinoti iš jūsų. Eime į kabinetą. Hiç öyle bakma. Nežiūrėk taip. Nesugalvok pasiduoti. Tai ką, kalėjai daugybę mėnesių, nesulaušėsi per vieną dieną. Galų galia jums viskas bus gerai. O dabar parodyk seksualiausią pozą. Nagi, mažytė. Taip, tu nustabi. Labai seksualu. Ir toliau taip. Taip, puiku. Taip, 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 taip. Taip. Tavęs visi nori. Kodėl? Kodėl? Todėl, kad tu tokia vienintelė. Įtin reta. Ypatinga. Taip. O dabar iš profilio. Gražuolė. Taip. Super. Gražu. Labai gražu. Mano nustabiai blondinė. Mano auksinė blondinė. Auksinė blondinė. Sarısın, güzel. Sen bir selvi dalısın, güzel. Şu gönlümün yarısın, güzel. Oğlum, tik pažiūrėk į jį. Ola! Ya oğlum dikkat etsene. Broli, bu kadar sergestes. Paskutinė akimirka viskas sugadinsi. Ne, ačiū Dievui, viskas gerai. Ar viskas gerai? Oğlum, ne film adamlarsın. Jūs man kaip iš filmų. Tokia jokingi, kad negaliu. Dėl kažkokios senienos, vos nenusisuko sprandų. Taip, senieną. Dėl to tokia brangi. Bart, kardešim, hadi gözün dile. Mertai, drąsiau, nevartyk akių. Reikia dirbti. Žmonės ateina. Jei vėl viską sunešiu, tai kam išnešti? Kad svečiams viską parodytume prie durų. Koks beprotis, mokės tiek pinigų už šitą indą. Nekalbėk, taip vienas daiktas čia brangesnis už kitą. Namie turėjome naktipuodį. Labai seną. Beje, ją man reikėjo pasakyti, būtum atnešę. Kai kas čia kainuoja visą turtą? Na, žinoma, kai neturi kur dėti pinigų, jimi pirkti visokius niekalus. Nesakyk šitaip, šitie pinigai bus skirti žmonių naudai, o daiktai suras naujus šeimininkus. Projektas sulauks daugybės dėmesio. Nesąmonė. Labai ačiū. Einu pavykštinėsiu, pasidairysiu, gal kas ir aplenks Orkuną. Neverta, Orkunas nugalės. Dar nežinia, kokie du įsijautę svečiai gali viską pakeisti. Atsiprašau. Thank you.
Nereden bu? Kur'yi suradot. Kai persikraustim, mama nunešė į palėpę, o aš suradau. Nežinau, ar servizas labai senas, bet man patiko. Aš jo neapkenčiu. O mamai šis rinkinys labai patiko. Auklė su Andera man neleisdavo prie jo net prisiliest. Ir dėl to draudžiamas vaisius atrodė dar saldesnis. Kartą savo lėlės girdžiu iš šio servizo. Ir auklė pirmą kartą man sudavė. Prašau atleist, nežinojau. Maniau, tai mūsų. Tuoj pat išbrauksiu servizą iš sąrašo. Ne, ne. Dabar žinau, dėl ko kovosiu aukcione. Tikrai nežinojau, jei būčiau žinojus, viskas gerai. Nesijaudink, indai liks šeimos rankose. Zudė gerai nusiteikus. O šitas vaikinas visada netoliese nuo tada, kai Simas atsidūrė kalėjime. Mačiau, jie šnapždėjusi. O kai mūsų žvilgsniai susitiko, Zudė nusisuko. Manai, jie vis dar susitikinėja? Gali būt. Kas nors liko? Taip, patys vertingiausi. Džiaugiuosi, kad ponas Asimas ir jūsų vyras jaučiasi geriau. Visus mus išgazino, bet dabar viskas gerai. Taip. Labai apmaudu, kad ponas Asimas pakliuvo į tokią padėtį. Deja, taip. Viskas užgriuvo jūsų pečius. Turit rankose didžiulės imperijos raktą. Jūs vienintelė karalienė sostą, kuris ir atiteks jums. Deja, aš ne vienintelė ir ne pirmoji. Mertas su Sidefa pirmieji paveldėtojai. Nebijokit. Jei klausysit manęs, neliksit be nieko. Maniau, jau įrodžiau savo ištikimybę. Patarimas, kurį duosiu mėnesio gale, joms bus rimtas egzaminas. Jei pasiseks, tai ateitis bus nulemta visiems teisingai. Turėsim laiko tai aptarti. Žinoma. Ką čia veikiat? Padedu. Jums nereikia pinigų? Neapmausi manęs, turunčiai nadirai. Turunčiai nadirai? Kas atsitiko? Jis labai nekantrus. Reikia tai ištaisyti. Šukrana. Klausau, ponė Silimai. Kur raktai nuo šitos spintelės? Atrodo, ponė Sidefa pakeitė spintelę. Įdomu, kodėl?
Gerai, paklausiu jos. Gal raktas kur nors čia? Labas, seniai nesimatėm. Dirbam. Nuo tada, kai pardavėm restoraną, tavęs nematyt? Sutvarkyti senus reikalus sunkiau nei pradėti naujus. Šį kart bent jau nevargsti su tokia kaip aš. Nepabandęs, nesužinosi. Turim apie ką pasikalbėt. Taip. Tu manęs vengi. Ar patikėsi, jei pasakysiu, kad visą energiją skyriau šeimai? Jiems labai pasisekė. Pone Sedefa, gal galima? Ateinu. Susitikim, kai baigsi šitas beprotnamis. Gerai. Mertai, eikš. Turiu skubėti daryti. Visi Enders dokumentai yra čia. Iškvieskite meistrą. Tu jau pat, ponia. Ačiū. Už ką? Už tai, kad pranešė apie Mirą. Pasakė, ar ne? Pažadėjau, kad tai liks tarp mūsų. Mirai nesakiau. Tai liks tarp mūsų. Ačiū. Tai tau ačiū, kad pranešiai. Bijojau, kad viena jį priims neteisingą sprendimą. Jie nenori jūsų liūdint. Bet Mira neturi vieną kovoti su savo liga. Man gaila, kad klydau dėl tavęs, dėl jūsų. Kaplumbaka bundandır. Padarytas iš vėžlio kiauto, 18 amžius, Osmanų imperija priklausė Džordžui Priorui. Ne, Džordžui Edvardui Priorui. Džordžas buvo jo tėvas. Neišmokai pamokos. Šitiek savo kvailų reikalų. Tai vienas brangiausių Osmanų eros pabaigos daiktų. Ne, negaliu. Pastatyk, tegu žmonės prie tavęs reikiuosi į eilę. Bet jie iš mano kolekcijos patys unikaliausi. Čia Mira mane įkalbėjo, pati būčiau nesiryžus. Tegu juos savį, tie, kurie eina dėl tavęs iš proto. Visi prašysis, kad tik juos gautų. Gal koks džentelmenas nupirks juos tau? Gera mintis. Pasakysiu Mertui. Klausyk, mes taip nesitarėm. Tu nuo jos nesitraukė. Ne, mes atsitiktinai susitikom. Jei tu ką nors rizgi, prisiekiu, aš nieko nedariau. Ar pakvaišai, aš nesulaužiau pažado. Brangus svečiai, aukcionas netrukus prasidės. Eikite į savo vietas. Tėti, apie ką kalbėjote su Jamanu? Apie tai, kad aš jį gerbiu ir palaikau. Dieve,
Labai įdomu. Kai jį myliu, jis jums nepatinka? O kai tik lioviausi mylėjus, jūs pamilote jį? Tu jo nebemyli? Tiesiog žinau, kad niekada nebebūsim kartu. Man atrodo, kad tai aš jums viską sugadinau. Kaip? Prieš tau išvažiuojant į Ameriką, paprašiau Jamano, kad jis visiems laikams dingtų iš tavo gyvenimo. Ką? Antikvarinius daiktus neš vidun? Taip. Broli, tik turiu prašymą. Varyk. Aš neįstengsiu. Ko? Pristatyti parduodamo daikto. Man nepavyks. Nuo jaudulio aš dūstu. Prieš tokią daugybę žmonių aš visai sutriksiu, man susipins kojos ir viską sudaužysiu. Prašau, meldžiu, pristatyk vietoj manęs. Vardant savo brolio. Ne. Padarysiu viską, ko tik panorėsi. Neversk manęs stoti prieš šitą auditoriją. Dėl manęs, broli, meldžiu. Atrodo man tachikardija. Matyt, įgintą. Juk žinai, kas atsitiko mano seneliui. Ką tu čia skiedi? Broli, padėk savo broliui. Nesiraukyk, būk geras. Klausyk, Rimira bus ant scenos. Turėsite progą pabūti greta. Gerai. Ačiū, broliuk. Kaip sekasi? Viskas gerai. Sėskis. Jau visi susirinko. Mertas viskas suvertė man. Vesim aukcioną kartu. Gerai. Kodėl nuo manęs nuslipiai? Ką? Kad Endera buvo nėščia.
Aman sırayı bozmuyorsun. Tik nesupaynakit eyleyiz. Nesijaudink, viskas kontroliuojama. Jūsų portfelis. Gerai, ačiū. Nepamirškit, brangiausias daiktas paskutinis. Nesijaudink, turim sąrašą. Kažin ar supainiosit, bet brangiausias daiktas mano. Bunu? Palieku jums. Jis lyg ir ne iš kaimo, kodėl taip elgiasi? Prigimtis ne pinigais matuojama. Eikim nuo scenos, visi jau pasiruošę. Evet, hanımlar, beyler, başlıyoruz. Kągi, ponios ir ponai, pradedam. Jamanai. Aš ką tik pasikalbėjau su tėvu. Allah kahretsin! Prakeikimas. Kas atsitiko? Ne demek yerinde yok? Kaip tai nėra? Jūs nesaugot? Kaip galėjot prarasti? Kas atsitiko, Orkunai? Pavogė mano laikrodį. Ką? Dar prieš minutės buvo čia, mačiau. Užsičiaupk ir taip pat surask laikrodį. Kas per niekai, turbūt supainiojo, ar padėjo kitur? Saat çalınmış. Laikrodį pavogė. Kim çaldıysa şu anda üstünde. Kad ir kieno tai darbas. Jei tikrai pavogė, tai galas. Suraskit laikrodį. Uždarykite duris. Išversta ir įgarsinta SDI.